Dėmesio kaina. Sveiki, gyvižinių radio klausytojai. Prie mikrofono aš, Gintaras Gimžauskas, ir su džiaugsmu pristatau jums jubiliejinę 10-ąją laidą. Šiandien kalbėsime apie tai, apie ką dažnai kalba ryšių su visuomenės specialistai ir žurnalistai. Tiesa, pastarieji matyt dažniau burnoja, nekalba. Laidos tema – pranešimai spaudai ir, žinoma, jų vieta po šiuolaikinę saulę. Pranešimas spaudai yra tikra ryšių su visuomenė klasika. Tiesa, kai kurios redakcijos sako, kad pranešimai spaudai jau atgyveno savo ir jie tampa nebeaktualūs. Tačiau žinant, kad naujienų portalų žurnalistai kasdien gauna, kai kurie sako, net po kelis šimtus pranešimų spaudai, galima pagalvoti, kad kalbėjimas apie pranešimų spaudai mirtį yra gerokai perdėtas. Galbūt, kai kurios redakcijos viešai neigdamos pranešimus spaudai nori iš to laimėti ir atnešti daugiau pajamų savo turinio rinkodaros skyriams, bet kaip iš tikrųjų yra ir ar tikrai pranešimas spaudai mirė, šiandien tai išsiaiškinti padės Laura Bielskė, Eurovaistinės komunikacijos vadovė. Laba. Labas. Ir Ramūnas Terleckas, Lietuvos žinių vyriausiasis redaktorius. Sveiki. Labą. Tai nieko nelaukiant ir prie esmės. Tai ar tikrai tie pranešimai spaudai mirė, ar jie nemirė, Laura? Ačiū, kad pradėjai nuo manęs, nes aš esu ta, kuri bandau juos taip gaivinti nuolat, duodu vis tokį šoką ir sakau, ei, viskas gerai su pranešimai žiniasklaidai. Tikrai pati labai dažnai juos siunčiu, labai naudoju šitą žanrą. Ir aš tik noriu galbūt, žinot, mes dabar labai labai taip susiaurėjom. Tarp tų visų, ką mes naudojame komunikacijoje, yra ir žanras pranešimas žiniasklaidai. Ir vat jeigu tame visame, nežinau, spalvyne yra ta viena spalva pranešimas žiniasklaidai, tai man atrodo viskas yra tvarkoj. Jeigu tavo komunikacija apsiriboja tik pranešimu žiniasklaidai ir niekuo kitu, vat tada gal pagalvok, kad, nu, ar tikrai verta tau tai daryti. O jeigu taip nėra ir jeigu tu kartais duodi temą tik tai vienam žurnalistui, kartais tu jam iš vis sakai, manęs neminėk, tai yra tiesiog įdomi tema, patys įvairiausi dalykai. Ir aš vat, labai lauksiu, ką Ramūnas pasakys, bet grįšiu paskui, kodėl tie pranešimai žiniasklaidai vis dar gyvi ir kodėl aš sakau, kad jie efektyvūs. Taip, gal iš tikrųjų reikėtų laidos pradžioje išsiaiškinti, tai ką laikysime to pranešimų spaudai, ar ne? Šiais laikais jau kartais net sunku atrinkti, tai čia pranešimas spaudai ar ne pranešimas spaudai, nes struktūros ir apskritai apimties reikalavimų vis rečiau paisoma, ar ne? Tai dar, Laura, gal kažkokius kelis tokius, bats, kas tas pranešimas spaudai? Kas man tai yra? Aš tai galvoju, kad gal pagrindinis tas, kad tu jį atiduodi ne vienai žiniasklaidos priemonė, o kelioms. Turime, kad tai yra informacija, kurią tu siunti ne vieno elektroniniu paštu, o prirašydamas, kad tai yra pranešimas žiniasklaidai, tu tarsi informuoji tą gavėją, kad jį gaus ir dar kiti. Tu nesakai labas Ramūnai, tu nesakai labas Gintarai, tu sakai sveiki, šiandien platiname tokį pranešimą, tokią informaciją žiniasklaidai, jeigu jums įdomu ir panašiai. O visa kita yra, ar ten bus du pašnekovai, ar ten trys, ar keturi, ar tai bus tyrimo pristatymas, ar jis bus trijų puslapių, o gal visiškai septynių punktų, čia jau tikrai visiškai laisvės reikalas. Ok, Ramūnai, kiek jūsų redakcija gauna pranešimų spaudai, nežinau, per dieną, per mėnesį? Per dieną tikrai nepasakysiu, jo gaunam, nes yra, turim bendrą adresą, kuriuos siunčiame, turbūt žino tą adresą daugiausia ryšių su visuomenė žmonių dirbančių, tai yra bendras. Ir siunčiam bendrų adresų ir ten yra, kaip aš sakau, ten toks, nu, kaip šiukšlių dėžė, turbūt ten yra žmogus, kuris peržiūri, tai jisai savo nuožiūrą atrenka ir kaip jis atrenka, tai nieks nežino. Tai dabar asmeniškai visi iškins adresą. Asmeniškai aš gaunu apie 20-40 per dieną, kartais penktadieniais mažiau šiek tiek. Tai kai paklavo, kai kvietėjai laidą ir klausiai, kad tu sakė, kad pagrindinė tema bus ar mirė tie pranešimai spaudai ir ne, aš važiuodamas pagalvojau, kad aš mačiau kelias minutės to serialo, bet yra toks vaikščiantis negyvėlė ir kažkas panašaus. Tai man tokia metafora panaši, kad tie pranešimai spaudai yra kokie kaip vaikščiantis negyvėlė. Aš aišku jokauju, tai pranešimai spaudai yra vienas iš informacijos šaltinių. Ir labai neblogas, ir kartais ten galima surasti daug visokių gerų ir minčių ir sugalvoti temų, bet labai priklauso ir nuo pačio, gal nežinau,
pavadinkime, žanro. Jeigu tai yra informacinės pranešimas apie to kokį nors įvykį, kuris bus, arba spektaklį, arba jo tą recenziją, tai viskas ten aišku ir priklauso nuo to, kaip žmogus surašė. Jeigu kokio nors produkto pristatymas, tai jau čia irgi labai priklauso nuo, kas jį rašė, kaip jis suvokė, kaip suvokė savo adresatą, kaip sugebėjo sudominti. Tai čia būna kartais gerų, o būna dažniausiai tokių, kur iš karto iš šiukšlių dėžių juos išmeti, nes tai yra tam tikros paslaugos arba prekės tau brukalas. Taip. Tai būna įvairių politinių, ten turbūt pranešimų spaudai, tai irgi labai priklauso, kas rašo, kaip sugeba sudominti. Tai jie pranešimai spaudai egzistuoja, yra, turbūt ir bus, ir kiek jie naudingi redakcijoms, tai čia irgi klausimas, labai priklauso nuo redakcijų, yra turbūt tų redakcijų ir ypač internetinių redakcijų, kur deda kuo daugiau turinio. Tokia strategija. Mūsų strategija šiek tiek kitokia, mes norim būti kaip filtras, kuris išfiltruotų tam tikras, kad mūsų skaitytojas nepavargtų nuo informacijos srauto, kuris gali jam visiškai būti neįdomus, o tiesiog mes atrenkam ir šiek tiek filtruojam. Gerai, o įsivaizdavim, kiek per dieną jūs apskritai žinučių išleidžiat į eterį? Tai pas mus yra tokia specifika, mes visas iš esmės laikraščio medžiagas sudedam internetą, tai skaičiuokit ten 40-50 su mažom ir daugiau, ir dar tiek pat, o gal ir daugiau sukuria mūsų redakciją per dieną į internetą. Tai supratau. Vieni daro daug daugiau, kiti daro šiek tiek mažiau. Taip, yra vienas įdomus niuansas, kuris man visą laiką galvoju taip kirbėdavo. Koks skirtumas yra tarp redakcijos sukurto turinio, nežinau, sakykime, kokio nors įrenginio, telefono apžvalgos pristatymo ir ryšių su visuomenės specialisto sukurtos apžvalgos pakankamai profesionaliai objektyviai paruoštos. Pakankamai profesionaliai objektyviai. Tai aš, kadangi nedirbau niekada viešuosiuose ryšiuose, tai aš nesu viešųjų ryšių specialistas ir galiu visiškai klysti ir nedirbau socialiniuose tinkluose ir nesu labai aktyvus socialinių tinklų dalyvis. Tai kaip man atrodo, iš šalies žiūrint, tai tas pakankamai objektyviai vis tiek viešųjų ryšių kažkam tai atstovauja. Na, tai yra tie žmonės dažniausia, jeigu jie protingi, tai jie neįkyriai turi sudominti tuo produktu ir jį neįkyriai pristatyti. O būna tokių ir būna tikrai profesionaliai ir sudomina ir tada nesu iš tų žmonių, kurie man labai rūpėtų, nežinau, Samsungo 7C, 5, 8, 4 modelis su mygtukais dešinėje ar kairėje, tai man tas, man visiškai tas neįdomu, mano gyvenimą nuo to nekeičia. Man nerūpia automobilį, aš neatskirsiu BMW 5 nuo 6, jeigu neparašyta, nežinau, ar tokia yra. Tai va, man tas neįdomu. Tai kai man tokį galą, tai aš ir ištirinu. O grįžtant prie to objektivumo, kiek objektivumo, jeigu aš dirbčiau ryšiuose su visuomenė, tai iš tikrai norėčiau sudominti, nenorėčiau atlikti darbą, žinodamas, kad jisai nukeliaus tiesiai iš šiukšlių dėžę, bet aš jį padariau. Ne, yra labai daug pranešimų ir daug žmonių, kurie tą aš įsiunčiau visiems, kodėl jie nesusidomėjo, aš nežinau. Bet aš savo darbą atlikau ir išvažiavo viskas. Tai aš norėčiau sudominti. Tada galvočiau, kaip sudominti. Ne, tada kurčiau istoriją ir kaip nors ką nors pasakočiau. Kai peržengi tą tokį kartais, ten irgi būna kartais peržengiamos ribos. Tai tada irgi nesusidomi, nes tu iš karto supranti, kad bandama manipuliuoti tavo jausmais, smegenimis ar dokonais. Taip. Labai įdomi tema, iš tikrųjų, sudominimas. Laura, juk būna temų, kažkokių naujienų, kurios tikrai jos nėra įdomios ar ten iš savęs. Jos gali būti svarbios, bet nebūtinai įdomios. Kaip tokiu atveju dominat, sukuriat kažką, tai nežinau, žinomus veidus pasitelkėt. Net ir taip, bet iš tikrųjų tai labai dėkingoj srity dirbu, nes be galo ir tiek tu turi tų temų, kad tu pagalvoji palaukti, jeigu tau neįdomu, tavo draugui neįdomu, kodėl tai turi būti įdomu visuomeniai, tuose kas čia, mes čia privalom tai daryti, neprivalom, tuose tu tada susigalvoji tris įdomesnės temas ir padarai jas ir jos yra visiškai skaitomas, jas įsideda visi naujienų portalai, jas įsideda su savom nuotraukom pakeitę pavadinimus ir kad tu dar galvoji, kad wow, va čia tai gerai sugalvoju, kaip čia aš tokio nesugalvau, visai kitaip žiūri. Dėl to tas netikėtumo elementas, apie kurį vat kalbame, jis yra vienas esminių tokių. Ir iš tikrųjų bandau viską. Bandau, pavyzdžiui, socialiniuose tinkluose rasti žmogų, kuris laikosi cukraus dietos, nes jam yra migrena, ir jis ten staiga deda savo kažkokius naujienlaiškius, deda savo įrašus, dienoraščius, kaip jis jaučiasi. Aš pakalbinu tą žmogų ir sakau, klausyk, bet čia supranti, kad tokia yra tema, ar tu sutiktum pakalbėti? Sako, žinoma, tai yra
nu, va tokie va visi atvejai. Ta prasme, tu ieškai kampų, kaip iš viso, tu kartais, aš dabar pavyzdžiui pajaučiu, kad įmonės pavadinimą aš palieku kartais vieną kartą. Nebėra tai, kad tu ten penkis kartus, ten penki, nu, kas antro, ir kaip sakė, ir kaip minėjo, ir kaip teigė, o pasak, o anot, ir taip toliau. Ne, bet tu to nebedarai, todėl, kad tu sakai, palauk. Tai bet tu pats esi skaitytojas, tau pačiam smagu tai skaityti, ar ne? Ir tikrai smagu, turi būti smagu, netikėta, nežinau, nauja būtinai, kad nebūtų tai, kad ten palauk. Taigi pernai tą patį padarė, tik tai pridėjot naujų šitų kažkokių dalykų. Taip. Ir dėl to tai yra labai gerai. Tai čia turbūt yra viena iš sėkmės priežasčių, kodėl, nes aš stebiu tą rinką ir matau, kad eurovaistinės informacija iš tikrųjų labai smarkiai pasklinda po visur ir praktiškai visą laiką. Tai yra tas išradingumo ieškojimas, ar ne, sritis dėkinga, nes, sakykime, apie kokius nors, nežinau, dažus būtų turbūt sudėtingiau komunikuoti kažkaip tai. Žinok, neprojektinu. Esmė ta, kad pati dirbu, neturiu agentūros, tai vat reikia tiesiog pagalvoti, ar tau, nu, taip tikrai labai pasvarstyčiau, nes pati dirbusi agentūroje žinojau, kaip sudėtinga yra rinkti, atitikti, o ir nėra projektų. Tu ne į projektą kažkokį įdedi tą savo žinutę, o tu galvoji, tai dabar aktualu ar neaktualu. Šiandien ateidama į šią laidą baiginėjau pranešimą apie prostatą, nes ten lapkričio 4 vyrų diena ir galvoju, palauk, tai va, viskas va čia, tai kas tie vyrai mūsų, kaip ten, nu va, supranti, viskas yra čia pat ir tu klausai, girdi, ką kalba tavo vaistininkai ir vat ką noriu paminėti, mano 4 dalykai, dėl ko aš sakau, kad pranešimai žiniasklaidai yra naudingi ir vertingi, tai yra tokie dalykai, kad jie duoda pelną įmonei, todėl kad žmonės turime nemokamą liniją, pavyzdžiui, tu jauti, kad skaitė. Nes jie skambina, klausia, o tai palaukit, čia skaitam kažkokia jūsų vaistininkė minėjo kažką, o gal galėtumėt pasakyti konkretų pavadinimą? Ačiū Dievui, mes negalime minėti nei vieno pavadinimo vaisto, ir tai mane išgelbėjo nuo to tokio, nu tos tokios, nu, negerosios komunikacijos, ar ne? Kitas dalykas, tai man yra vidinės komunikacijos įrankis. Jeigu pradėdama dirbti, man, aš tiek vargdavau ir ieškodama kokio nors eksperto, vaistininko, kuris pasidalintų savo patirtimi, tai būdavo, nu ne, nesakysim, ne, neįdomu, nieko mes, nu, negalim pasakyti. Dabar vos nekyla rankos, kad tai labai nuostabu, aš galiu pasidalinti, mes turim socialiniam tinkle, pavyzdžiui, vidinę grupę vaistininkų, kuri jau net vadinasi vaistininkas patarė, ir žmonėms sakau, klausykit, aš domiuosi tokia tema, gal kažkas iš jūsų domitės papildomai, ir man sako, taip, aš atsiųskit klausimus, tikrai būtinai padėsiu. Žmogus, kuris gyvena nesvarbu kur. Tai čia antras dalykas. Kitas dalykas, tai tikrai didina įmonės įvaizdį, todėl kad ta įmonė tampa tokia, tu apie viską su ja gali kalbėti. Tu gali jos ateiti ir nebijoti, paklausti to, ko anksčiau tik tai, nu, kažkaip taip tarsi nedrįsdavai, sakydavai, ai, tu, žinau, ko noriu, pasakiau pavadinimą ir viskas. Ir ketvirtas pagrindinis mano pačios, tai kad taip aš bendrauju su žurnalistais, jiems neįkyrėdama. Ir čia truputėlį, vat, tai, ką jūs sakėt, kad Jėzau, čia gal norisi mesti lauk ir viskas, man tai yra atvirkštinis. Yra televizijų, kurios tas temas pasidaro po mėnesio. Pavyzdžiui, tu siunti, man tik paskambino ten, nežinau, iš LNK, iš kokios nors TV3, sako, o Laura, o ten aktualu vis dar, dar taip pat vyksta, ta tendencija dar tokia pati, nežinau, angliuko pardavimai vis dar ten 3x didesni, jo, sakau, palaukit, paskaičiuoju iš naujo, man paskaičiuoti tai užtrunka 7 minutes. Ir jie jau darosi iš to temą. Tai vat šiti dalykai man yra labai svarbus. Kad jie žino, kad jeigu ką, jie galės apie tai paklausti manęs ir tai bus labai operatyvu. Supratau. Tiem, kas tik dabar prisijungia prie mūsų, noriu priminti, kad studijoje yra Laura Bielskė, Eurovaistinės komunikacijos vadovė, ir taip pat yra Ramūnas Terleckas, Lietuvos žinių vyriausiasis redaktorius. Kartu mes čia visi trys svarstom apie pranešimus spaudai ir ar reikalingi ar nereikalingi, jie mirė ar nemirė. Ramūnai, toks klausimas. Ar pranešimas spaudai būna skaitomesnis už redakcijos sukurtą turinį? Nu, aš gatila. Irgi kaip pasversi, galbūt būna tokių pranešimų spaudai. Mes retai juos dedam, jų neredagavę ir nepridėję, ko nors dar nuo savęs. Ne tik nuo savęs, o pakalbinę dar kitus žmonės. Tai tiesiog, nes kartais būna
kartais būna trumpas tas pranešimas spaudai, mums kyla visai kiti klausimai, negu yra pranešime spaudai, nes mums čia va, angliukų pardavimas koks, o mes galvojam, aha, angliukų pardavimai, iš ko tos anglis gamina, čia dabar iš Ukrainos dar anglis veža, ar galima, nu, aš dabar fantazuoju, bet, nes kyla visiškai kiti klausimai, negu kartais nori to pranešimo spaudai kuriejas pranešti, tai dažniausiai pridedam. Ten yra toks žanras mažusios žinutės. Laikraštį ir šiaip tai mes, tai tada truputį gal pagal savo tam tikrų kurpalių truputį peršom ir dedam taip, bet labai sunku pasverti ir turbūt daug kas labai mėgsta, ypač įmonių vadovai savo žiniasklaidos priemonėse, nustatyti, kaip pasverti žurnalisto darbą, kažkaip tai įvertinti, ar čia gerai, ar galima vertinti padydžių teksto, ar dar ko nors, tai aš sakau, kad kartais vienas sakinys yra daug svarbesnis negu ten trijų puslapių rašinys, nes pranešti, kad Coca-Cola yra ten kiaulienos 0,02% ir spausdinti tai arabų šalyse, yra tai toks, turbūt girdėjo tokią istoriją, kodėl kai kuriuose šalyse nėra Coca-Cola, nes vienas iš laikraščių parašė tokį, šiaip paskelbė, kad atrastas Coca-Cola ten tas receptas ir viskas, ir tada dingo Coca-Cola greitai. Tai kartais vienas sakinys yra daug svarbesnis, bet turbūt žinokit, kad mūsų žurnalistų medžiagos yra labiau skaitomas negu koks nors pranešimas spaudai, nes nes jūs įdedat papildomą darbą į tai. Papildomą darbą ir mes žinom savo skaitytoją ir mes taikom į jį turbūt ir ieškom tų kampų, kurie būtų įdomus jam. Taip, Laura, ar Lietuvos žinios, kaip ten, įsideda pranešimus spaudai ar ne? Oi, labai mėgstu Lietuvos žinias, iš tikrųjų asmeniškai Ramūną. Aš tik noriu, man kažkaip apskritai, taip į žiniasklaidos priemonę žiūriu kaip į, į vyrą, ne, aplink kurį labai labai daug moterų yra. Ir jis, faktas, kad tas vyras labai domėsis moterim, kuri pasirodo retai, kuri retai išeina viešumą, ne, retai ten dalina interviu, tu iš jos turi kažkaip išspausti kažkokią informaciją. Yra ir tų, kurios ten yra cypauja, rėkauja, sako, čia aš, žiūrėk, čia su pavadinimu, čia su išvaizda. Tai va tas viduriukas yra tų, tas, nežinau, patikimo draugo įvaizdis, ar ne, kur tu visada žinai, kad ta informacija bus labai kokybiška, jinai ateis tau reguliariai, tu jos neturėsi labai tikrinti, nes jinai žinosi, kad jinai patikima ir visokia kokia. Tai vat pati žiniasklaidos priemonė renkasi, kiek jai ko reikia toje žiniasklaidos priemonėje. Tai jeigu kartais, aš pavyzdžiui matyt, kad pas Ramūną eičiau su unikalia informacija, o tai nebūtų pranešimas žiniasklaidai. Bet kita vertus, yra portalai, kuriem reikia tiek daug to turinio, kurie sako, ačiū, tikrai ačiū, ir juos skaito kartais net geriau negu kažkokia autorinė medžiaga. Tai čia jau kaip kada? Taip, čia turbūt susiję ir su šiuolaikinės visuomenės tam tikrais dalykais, kad žmonės skaito mažiau, jam tos vadinamus ilguosius tekstus, longrydus, sunku įsisavinti, arba jie laiko neturi, galų gale žurnalistai turi ten ribotą laiko tarpą, per kurį turi iškepti kuo daugiau medžiagos. Nemažai tokių yra vietų, kur taip dirbama. Žiniasklaida pastaruosius 15 metų labai pasikeitė, ir jeigu ir santykis tarp viešosios komunikacijos ir žiniasklaidos irgi labai pasikeitė. Jeigu prieš kokių 15 metų į žmonės, kurie dirbo viešųjų ryšių srityje, žurnalistai žiūrėjo su tam tikra pašaipa ir su tam tikru tokiu atstumu, tai šiandien jie kai kuriuose portaluose, kaip sakė, tai yra vienas iš tų tokių paprasčiausių šaltinių, kur greitai gali padaryti ir paleisti, nes daug kas matuojama kiekio ir tas kiekis. Ir mes kartais irgi pajokaujam, kad turbūt medžiaga apie tai, kad kas veikiau, ar sumuštinis su sviestu, ar sumuštinis su margarinu skaitys daugiau žmonių, negu kas laukia socialdemokratų partijos. Tai, įdomus klausimas vienu. Yra visuomenės poreikis toks, ir ta greitoji, taip vadinamoji, snack media yra tas yra tik tai, kiekvienas atsirenka, ar ne, kiekvienas skaitytojas, kokam reikia, kai kas norit paskaityti ten penki būdai ar kas penkios priežastys, kodėl, tai eina į vienus portalus ir ten ir skaito ir ieško. Būna labai pikta, tik tai aš irgi kartais nuėjau, ten penki dalykai, kurį jūs nežinote, atsiverčiau, tokia nesąmonė, jas man, ne, aš žinau. Paskui savaitgalį jie perskaito tuos ilguosius įrašus, išsisaugo ir paskui jau čia bėda. Nepaspaudžiu, kad aš šitą skaitysiu. Tai jeigu aš neišsisaugojau, mintise neišsisaugojau, tai aš paskui nesugrįšiu prie jo. Nes internete skaityti ir skaityti kompiuterio ekrane yra visai kitoks skaitimas. Tai tu matai iš karto, tu truputį ten važiuoji žemyn, bet tu nevažiuoji labai giliai. Ir iš mūsų vienas žurnalistas buvo išėjęs vieną iš portalų. Ir aš
po 2 ar 3 mėnesių klausius savo bendradarbį, sakau, klausykit, kaip jam ten sekasi, aš nematau, jisai toks geras rašytojas buvo, taip gerai apie rašo apie teatrą, sakau, jis dingęs. Ne, ne, sako, yra viskas gerai. Rašo, sakau, tai kur? Nu, sako, eik tenai, ir tada ten surasi. O sako, geriausia tojo Facebook'ą skaityti. Tai va ten giliai. Kartais pranyksta, bet čia yra, nu, taip viskas keičiasi, žiniasklaida keičiasi labai smarkiai, labai greitai, ir aš vyresnės kartos žmogus, tai aš kitaip skaitau, o mano vaikai skaito dar kitaip. Taip. Tai visi kaip, bet aš vis tiek tikiu, kad geras tekstas yra geras tekstas, geras pranešimas spaudai yra geras pranešimas spaudai, prastas pranešimas spaudai yra prastas pranešimas spaudai. Tikra tiesa. Kaip Aurelijus Katkevičius sakė, nėra nekūrybiško rašymo, visur yra kūryba. Beje, labai įdomus toks aspektas buvo šiek tiek paliesta jūsų, Ramūnai, antraštės. 5 būdai, ten dar kažkas. Daug komunikacijos specialistų, pastebėjau, irgi stengiasi sukurt kuo tokią, kaip čia pavadint, pagavesnę arba kitaip tariant klikbaitinę antraštę, ar ne? Tai kaip iš tikrųjų reikėtų daryti? Ar reikėtų stengtis pagautą žurnalistą ant kabliuko, ar geriau parašyti faktą? Tai va čia jūsų abiejų klausiu, Laura. Labai labai atsiprašau, kad taip truputėlį į šoną. Man atrodo, ko nereiktų daryti, tai nereikėtų to paties teksto, yra tokių, kurie taip daro, to paties teksto po 2 savaičių siųsti su kitu pavadinimu. Ne. O taip esu taip pastebėjusi ir nu, tai kažkaip lyg noris tada pranešti tai redakcijai, kad klausykit, jūs suprantat, kad jūs nu, truputėlį išturi, taip, nu, negražu. Tai aš tai eksperimentuoju toliau visada. Nežinau, vaistininkas patarė 2 taškės. Ah, kaip negražu, net pačiai negerai. Koks nors, kad tu pavardėmis eini, tu eini kažkokiu esminiu dalyku. Labai labai skirtingus. Čia jau žurnalistikos mokykla tikrai padeda ir tos visos prisiminimai tie, tai kaip reikėdavo rašyti, visą tai naudojam tikrai. Taip, Ramūnai, o kaip žurnalistam būtų iš tikrųjų naudingiau gauti pranešimą? Be pavadinimo. Nežinau, iš pavadinimo iškart supranti, čia gerai ir blogai, ar... Ne visada supranti iš pavadinimo. Šiaip tai geriausia, jeigu ta žmogus, kuris rašo to pranešimo spaudą, gerai pažįsta tą žurnalistą. Tai jisai jam ir pavadinimo sugalvos tokio, kur patiks ir užkabins. Ir kaip geriausia, sako, ten yra dideli mokslai, kaip rašyti pinigų iš tam tikrų fondų, tai geriausia pažinoti sekretorę. Tai, nežinau, sakėm, kurie dokumentai, kurie vietoje atsiguls. Tai... Tos, kai kurie žmonės pradeda žaisti antraštėmis, tai mane tai erzina. Bet erzina, kai atsiunčia man pranešimą spaudą ir tenai ten parašyta, nežinau, ten išgėrus stiklinę, jūs nežinojate, kas jums atsitiks. Ko? Jeigu būtų parašyta, kad sveika vandenį gerti. Pusmetį valgė citriną ir ten ja, vieną rytą. Suprato, kad dantis išbirėjo. Tai man būtų paprasčiau, kad jeigu rytais gersite vandenį, jūsų ten bus ten, kas nežinau, pH pliusas. Žodžiu, neįsijaus per daug į kūrybą. Gerai, dabar trumpą pertrauką padarom. Okay. Tęsim po jos pokalbį ir bandysim toliau išsiaiškinti apie tuos pranešimus spaudai. Likite su Žinių radijumi. Dėmesio kaina. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją. Čia aš Gintaras Gimžauskas ir svečiuose turiu Laurą Bielskę, Eurovaistinės komunikacijos vadovę. Ir Ramūną Terlecką, Lietuvos Žinių vyriausiai redaktorių. Kartu sėdėm ir svarstom apie pranešimus spaudai ir bandom, na, tarsi ir nuspręsti, koks jų čia tas likimas, ar jie reikalingi ar ne. Buvo visko pasakyta ir gerų, ir gal netokių gerų dalykų. Lyg ir nuskambėjo toks pageidavimas, kad antraštės būtų aiškesnės ir ne per daug kūrybiškos, kad galėtų žurnalistai suprasti, apie ką ten ta kalba eina pranešime spaudai. Ir Ramūnas prieš pertrauką užsiminė apie tokį dalyką, kad geriausias efektas būna tada, kada komunikacijos specialistas pažįsta konkretų žurnalistą, galbūt žino jo skonį, arba gali paskambinti jam tiesiog ir paklausti, ar ne. Spėju, kad jūs ir jūsų kolegos, kalbu apskritai apie visą žurnalistų bendruomenę, turbūt vienas dažniausių jūsų laukiamų skambučių nusibodusių yra: laba diena, ar gavote mano siūstą žinutę? Gal galėčiau pakartoti. Tokių pasitaiko vis dar ir na, kaip elgitės tokiais atvejais? Pasitaiko dažnai, aš prašau, kad atsiųstų man tiesiog, nes siūstų ten tą šiukšlių dėžę, jeigu mane sudomina tema. Kitas dalykas būna, ar jūs ateisite spaudos konferenciją?
Ir jūs gavot pranešimą, ar ateisit spaudos konferencijos. Kad jeigu aš susidomėjo, tai ateisime, jeigu nesusidomėjo, tai neteisime. Tai, aš manau, kad tai būna iš tam tikros ubagystės, kaip ir žiniasklaidoje, taip ir viešųjų ryšių sektorių yra tas. Yra žmonės paimti, kartais ateina atlikti praktikos, jiems duoda darbų tokių, kur dabar perskambink visiems, kam aš išsiunčiau šitą pranešimą ir paklausk, ar jie susidomėjo. Ir duoda tokį, nu, tai ir žmogus kvailai jaučiasi ir tas, kuriam skambina, kvailai jaučiasi. Tai būna tokių, bet būdavo ir anksčiau ir dabar yra ten laba diena. Aš esu skaitytojas jūsų laiką šio nuo pirmojo numerio. Aš sakau, aš esu jūsų dešrelių valgytojas nuo pirmosios partijos. Tai kas iš to? Ką jūs norite sakyti, tai tokių būna tokių spaudimų. Tai... Jo, o čia toks gaunasi patekimas į žiniasklaidą, bet kokią kainą. Laura, ar čia teisingas kelias? Ne ta kaina. Kaina ne čia turi būti. Aš tiesą sakant, jeigu taip galėčiau patarti įmonėms, kurios renkasi viešųjų ryšių agentūras, pavyzdžiui, aš klausčiau, o jūs skambinat išsiuntę pranešimą žiniasklaidai? Ir jeigu atsakymas tos įmonės būtų taip visada... Aš skaičiau, ai, žinokit, mūsų vertybės nesutampa. O ką tai rodo, kad jie neinvestuoja turinio kūrimą, negalvoja, kaip čia geriau, o stengiasi jį prastumti buldozeriu? Ar... Tai jeigu tu žinai, kiek tos mūsų žiniasklaidos yra, kiek tų kanalų yra? Yra 12 maksą, ne, 12 priemonių, kurias tu labai labai norėtų matyti. Tai būk geras savo darbe ir būk su jomis taip ir siūs tuos 12 laiškų atskirai ir padaryk taip, kad tavo tas... Nu, jau matyt, net draugas, žurnalistas tau norėtų asmeniškai ir atsakyti. Nepyk, neįdomu. Žinosim rytoj. Tarsi, tai yra, va čia va, yra darbas, va čia mokami pinigai, biudžetuojami projektai su tais, kas dirba su viešųjų ryšių agentūromis. Jeigu tu viską dar taip pat mokio, tau staiga erzinama yra redakcija ir jie atvirkščiai, net jeigu yra teista, ateis dėl to, kad kažkas ten, nu taip, ateis, žinoma, tai ne čia yra, ne čia esmė. Ir dar aš irgi vieną patarimą duočiau, susiduriu su to, kad kartais žmonės iš tikrųjų įdeda didelį darbą ir atsiunčia ne pranešimą spaudai, o atsiunčia iš esmės straipsnį pasakojimą. Nu, graudų, jautrų ar tokį įdomų. Ir ten yra koks nors vaistininkas, tarkime, kuris ten papasakoja nuoširdžiai. Ir tą pasakojimą, kur tu galėtum iš esmės įdėti iš karto kaip straipsnį. Išsiunčia 12 adresatų. Aha, tai iš karto išbrauki ir išmetė ir paskui skaitai. Ta vieną portalą atsiverti. Čia? Šitas lygiai tą patentą, štai kitam trečiam, nu tai tada nu, kažkaip... Tai vat apie ką aš prieš tai kalbėjau, kad tu privalai pasirinkti, kaip pas ką tu pas tą žiniasklaidą eini. Ar tu eini į pirmą puslapį, tada nepranešimų žiniasklaidai tikrai. Ar tu eini tiesiog būti tarp visų žinučių, ten rubrikoje, nežinau, mano atveju, ne, sveikata, tarp tų 12 žinučių, tada truputėlį gali šiek tiek kitaip elgtis, o jeigu tu nori tiesiog būti tas popkornas, apie kurį čia mes kalbėjome, tai tu dar kitaip gali ten su tais top 5 ar ten kažkokie dalykai. Nu, visiškai skirtingi tai, būdai. Daug kas labai pergyvena dėl to matavimo, ar pavyko, ar nepavyko tas pranešimas baudai. Kaip pamatuoti, Laura? Nu, tai bet, o kaip, o ką, o tau sako, tai čia gerai dabar buvo. Nu, iš tikrųjų, ten, vat, jeigu tie, kas dirba su ryšių, su visuomenė agentūromis, tai kaip kitaip, tu sakai, ei, man reikia Delfi, 15 minučių, Elryto, LRT, Alfos, jeigu įdės koks nors leidinys, iš viso neįtikėtina. Nu, ten, wow. Nu, ir viskas. Ir tu supranti, kad, taip, lauk, tai jeigu jūs šitų nepadarėte, nu, ne. Bet tai... dar vienas dalykas, atsiprašau, pertraukiu, yra toks. Ir aš prieš 15 metų klausiausi vienos reklamos agentūros pasakojimo apie tai, kad dar tais pat, nepriklausomos Lietuvos tik tai priešaušryje, būdavo sukuriam, sako, reklamą, sako, tiek dirbam, 3 mėnesius. Ir tokia, wow. Ir direktorius sako, gerai, sako, faina, gerai. Kitą dieną sako, ne, neis. Kodėl? Žmonai nepatiko. Taip, tas matavimas irgi suklausė, o čia gerai, čia tau buvo. Bet tiesą sakant, pats geriausias matavimas yra, ar tu matei. Nu, iš tikrųjų, ten vat, grįžęs vadovas namo paklausęs, o tu pats matei, nu, nemačiau, niekur nebuvo. Nu, tada jau vėl kiti. Tai, taip matuojam, bet labai labai matuojam, iš tikrųjų. Ir dabartinės priemonės tau leidžia, kaip čia, iš vis neužtrukti su to matavimu. Nes tu pamatai, tu iš karto matai, paieško žodį, tu matai, kiek, koks pasiekiamumas, koks ten būna. Tikrai pati dar darau ir tokį. Aš vis tik dar kartais paklausiu žurnalistų. Nes, nu, kaip čia, nėra taip, kad
tu kažkokiu kitu metu tu paklausi, o klausyk, o tau kurie geriau eina, čia kabutėse, bet kurie tau geriau eina, tie, kur daugiau apie grožį, ar apie sveikatą, apie tendencijas, ar apie, nu, va, tokius dalykus, tu paklausi. Taip. Čia, pavyzdžiui, sužinau, kad gero pranešimo žiniasklaidai labai gero, ir šiaip teksto pasiekiamumas maždaug 30-35 tūkstančiai skaitytojų. Ir mane patikino, kad yra tokių pranešimų žiniasklaidai, aš čia dabar dėl to, kad jie nemirė, kurie perskaitomi tokiu dažnumu viename portale. Oho, tai neblogi skaičiai. Aš manau, kad. Tai ar tikrai. 35 tūkstančiai kitų pranešimų neperskaitin į vieną kartą. Na, bet čia visada, žinot, tas 20-80. Pareto tai dėsnis, taip. Tikrai taip. Taip, dar vienas labai svarbus klausimas. Aš prieš laidą sakiau, kad jį ketinu užduoti apie regioninę žiniasklaidą, nes man atrodo, kad tai yra gana didelė problema Lietuvoje. Tų pagrindinių kanalų mes turim ant ten kelių rankų pirštų galima suskaičiuoti, bet portalų, portaliukų, laikraštėlių tai yra masė. Ir tie mažieji žaidėjai, jie žaidžia pagal visai kitas žaidimo taisyklės. Ir ten kažkur tai susiniveliuoja ir komunikacijos, ir žurnalistikos etika. Kaip tą kamuolį išnarpliot? Ramūnai, gal iš žurnalistinės pusės gal kažką galima išvelgti? Manau, kad visiems sunku tą kamuolį narpliot. Ypač kiekviena redakcija turbūt turi savo reklamos skyrių. Reklamos skyrių žmonės žiūri visiškai kitaip į tekstus, negu žiūri žurnalistai ir redaktoriai. Jie mato, kad čia galbūt buvo galima buvo kažkaip tai parduoti dar kas nors. Tai aš, man sunku šnekėti už regioninę žiniasklaidą, jinai yra labai įvairi ir labai skirtinga, yra ten, yra tikrai ir tokių laikraščių ir portalėlių, kur atspausina ir skambina, gal jūs dabar sumokėkit, kaip tris kartus atspausinam, tai jau ketvirtą gal jau sumokėkit. Tai tas turbūt yra. Iš kitos pusės ta reklamos rinka yra labai sekli ir ta reklama labai pakeitė savo vaizdą. Įvaizdinė reklama turbūt žiniasklaidoj nelabai šiuo metu ir įdomi, išskyrus televiziją kokį nors, tai radiją. Tai žiniasklaida gyvena sunkiai, iš esmės, ir tai yra mūsų atspindys. To aš sakau, mūsų žiniasklaida yra ubagiška. Ir iš tikrųjų, ten pinigai sukasi labai nedideli. Iš jos reikalavimo labai daug, bet tai visą laiką šnekama apie misiją, bet niekada nešnekama, nenorima šnekėti apie verslą. Jeigu pradedama šnekėti kaip apie verslą, tada šneka, kad tai yra nežiniasklaida. Tai ta dilema yra, buvo ir bus turbūt. Laura, kokia? Aš kaip nuliūdau iš karto, nes pati esu, mano pirmoji praktika buvo Lietuvos naujienose, ten gimimas ir visa kita, ir tikrai, nu, man taip norisi jiem padėti, ir aš suprantu, kad to tekstu kartais negana padėti, nes ten reikia iš tikrųjų, jie turi išgyventi, jie rašyti, jie moka, jie gali, temas randa įdomesnės negu daugelis iš visų kitų, bet kaip jiem padėti, o tuo tarpu, iš rinkodarinės pusės, jie sako, jie ten pasiekiamumas yra toks mažas, kad nu mes negalim. Tai čia kažkoks turi būti, aš nežinau, jeigu kurs kas nors naują viešų ir ryšių agentūrą, tegu kuria tą, kuri bendradarbiaus tik su regioninė žiniasklaida ir kažkokį būdą rasdami, nežinau, kažkokį mokestį mėnesinį, kuris paskui pasidalina regioninį žiniasklaidai. Tai manau, kad labai daug įmonių norėstų prie to prisidėti. Kaip Latvijos. Nu, tikrai. Tu kažkas panašaus. Bet tikrai. Kažkokį mes turim rasti būdą. Paskutinis klausimas, laikas labai spaudžia, bet aš labai noriu jį dar užduoti. Apibendrinkim, kokios tos temos, kurios labiausiai tinka pranešimams spaudai, Ramūnas minėjo, teatro, kultūrinės naujienas, ten verslo, aišku, naujienos, tam tikros vaistinių naujienos, bet gal galima kažkokį padaryti tokį išskyrimą, kad nu jau apie tai tikrai geriau nerašyti pranešimą. Sudėtingas. Aš tai galvoju, kad taip, kad reikia nuspręsti įmonei. Arba tu rašai, arba nerašai visai, nes jeigu rašai labai retai, tai tu būsi labai labai reklamiškas, nes taip norėsi. Tu taip retai rašysi, kad labai norėsi dažnai įmonės vardą paminėti, labai ten visko ten prikrauti tiek, kad paskui žurnalistas sakys, oi, palaukit, apie ką čia. Tai arba rašyti, arba ne. O kitas tai, kad ta tema turi būti pagalba žurnalistui. Tai jinai, ta tema tokia, kad o pats žurnalistas apie tai, kažin, rašytų ar ne? Tai jeigu jis rašytų, tai tu esi pagalba jam nusiūsdamas jau šiek tiek medžiagos, iš kurios galbūt išsirutulios dar visiškai kita tema, o gal jis paims tik tai tris skaičius ir panaudos juos kažkur, tai va tada rašyti. Okay. O jeigu jis apie tai nerašytų, tai gal ir nerašyti ir pačiam. Aha.
Ramūnai, apie ką nerašyti? Pirmiausia, labai gerai pasakėt, apie ką tai. Pirmiausia, turi būti iš karto aišku apie ką tai, o žiniasklaida yra labai toks žodis taimingas. Tai reikia pataikyti būtent tada, tuo, ne anksčiau, ne vėliau, būtent tuo metu, kai tas yra įdomu. Ir būt sudominti, nes nu, rašyti apie tai, kad mes gaminame botus ir labai geri botai, neįdomu. Bet jeigu jūs pagaminsite žybančius ar kosmosą, kurie skrenda, va, apie tai pranešti, tai taip. Va, visi girdėjot. Rašykit, sudominkit ir neperlenkit su kūryba. Dėkuoju visiems, kas klausė. Dėkuoju studijos svečiam, Laura, Ramūnai, ačiū, kad atėjot. Ačiū, kad primenu, kad visas dėmesio kainos laidas galima paklausyti ir pažiūrėti interneto svetainėje žinių radijas.lt. Iki. Jūs klausotės žinių radijo.